2009 metais Renault pristatė štai šį automobilį – tai Grand Scenic. Tai yra kiek didesnė paprasta Scenic versija, galinti sutalpinti 7 keleivius. Šie modeliai buvo gaminami iki 2016 metų, tačiau 2013 jie buvo atnaujinti ir labai stipriai pasikeitė priekinė automobilio dalis. Taigi tai buvo nelengva kosmetinė ar plastinė operacija, o stiprus atnaujinimas. Septinviečio automobilio atstumas tarp ašių arba ratų bazė yra net 7 cm ilgesnė negu paprasto Scenico. Bendras automobilio ilgis yra net 20 cm ilgesnis. Tačiau vizualiai atskirti šiuos du automobilius labai paprasta. Grand Scenicai turi štai tokį didelį galinį langą, o jų galiniai žibintai yra tokios formos. Paprastieji Scenicai turi kiek mažesnį langą, o galiniai žibintai užsisuka į kitą pusę. Taip pat mes atsisėsime į šio automobilio saloną ir išsiaiškinsime, ar jis iš tikrųjų yra labai patogus ir praktiškas. Įsitaisyti prie šio automobilio vairo yra labai patogu. Tiek sėdynė, tiek vairo ratas reguliuojasi labai plačiais intervalais, galima atsisėsti itin aukštai arba itin žemai. Tai tik šis automobilis ir žemo ūgio vairuotojams, ir aukšto ūgio vairuotojams. Kitas įdomus dalykas Scenico viduje yra štai šis prietaisų skydelis. Jis yra ne visai toje vietoje, kur mes įpratę matyti, o truputį pastumtas į šoną. Automobilio medžiagos yra minkštos, gana kokybiškos, tiesa, kai kurios detalės galėtų būti kiek tvirčiau surinktos. Šiuo automobiliu važinėjant net ir didesniu greičiu, į saloną nepatenka nei vėjo, nei padangų keliamas triukšmas. Tačiau pervažiavus per kelio nelygumus, girdisi pakabos darbas, o negana to, net ir važinėjant tiek mieste, tiek užmestyje, puikiai girdisi ir variklio tonas. Manevruoti šiuo automobiliu mieste nėra toks didelis malonumas, kaip vairuoti kokį Ford markės vienatūrį. Vairas nėra toks tikslus ir staigiau pasukus, kėbulas truputį sviruoja į šonus. Tačiau turime nuostabų vaizdą per štai šį priekinį platų langą, siauri statramščiai, jie suteikia puikų matomumą. Tai yra labai praktiškas automobilis ir turime gana erdves daiktadėžės. Savo telefoną galite pasidėti į kurią norite vietą, netgi į duris. Tačiau visas fokusas šio automobilio priekyje yra į štai šią daiktadėžę. Jinai slankioja, čia atsiranda galimybė pasidėti kelis kavos puodelius. O negana to, jos dydis šios daiktadėžės tiesiog stulbinantis. Čia yra tiek daug vietos, kad galite sutalpinti turbūt ne vieną didelį vandens butelį. 4 ar net 5 keleiviams važiuoti šiuo automobiliu bus grynas patogumas. Čia yra 3 individualios sėdynės vidurinėje eilėje, nėra jokio transmisijos tunelio, todėl bus patogu atsisėsti ir per vidurį. Tačiau negana to, kiekviena sėdynė turi ne tik va, tokius atlenkiamus staliukus, bet ir po 3 kišenes. Čia galite susidėti ar savo užkandžius, ar kažkokius daiktus. Vidurinėje sėdinių eilėje esančios kėdės kiekviena slankioja individualiai. Taip galėsite ieškoti kompromiso, kad ir gale, ir per vidurį keleiviai sėdėtų patogiai. Štai čia sėdi vidutinio ūgio vairuotojas, aš esu vidutinio ūgio keleivis, aš turiu truputį pasitraukti į priekį, susirasti savo patogią poziciją, kad man nesiremtų kojos į sėdinę. Ir tada galiu bandyti atsisėsti į šio automobilio galą. Pabandykime. Atlenkėme štai šią sėdynę, kilstelkime ir štai galime atsisėsti ant galinės sėdynės. Koją reikės perkišti taip, kad jinai būtų po vidurinę sėdynę. Tada galime viską atstatyti į normalią padėtį. Ir voilà, misija įmanoma. Nėra labai patogu, tačiau iš bėdos galima važiuoti ir suaugusiems keleiviams štai šioje sėdinių eilėje. Vietos jūsų bagažui šiame automobilyje tikrai nebus daug, jeigu keliaujate 7-iese. Štai kiek vietos užima išlankstytos galinės sėdinės, tačiau sulankstyti atgal jas labai paprasta. Patraukiame už šniurelį ir paspaudžiame žemyn. Turime gana užtektinai vietos savo daiktams, tačiau jeigu vietos pritrūktų, ne problema. Galima sulankstyti ir vidurinę eilę. Tuoj. Galime sulankstyti štai šias sėdynes, patraukdami rankenėlės. Viena, vidurinė. Ir štai ši. Turime
vietos, kurios užtektų net ir pervežant vidutinio dydžio komodą. Jeigu greitis posūkiuose jums ne taip svarbu kaip patogumas ir praktiškumas, o dažnai keliaujate 5, 6 ar netgi 7, Renault Grand Scenic gali būti puikus pasirinkimas. Dominuojantis Lietuvoje yra 1,5 litro dizeliniai varikliai, šiek tiek mažiau dizelinių 2 litrų, na, benzininių beveik iš vis nėra, bet apie juos kalbėti nelabai yra ir ką, jie yra pakankamai geri, kažkokių problemų neturintis, svarbu prižiūrėti, laiku aptarnauti, problemų neturėtų būti. Kalbant apie dizelinius, na, čia yra truputį daugiau bėdų, purkštukai dažniau pasitaiko gedimai, jie mėgsta gerą kurą. Jeigu pilamas blogas kuras, savaime aišku, kad jie greičiau susidėvi, greičiau nukenčia ir juos reikia remontuoti arba keisti. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, ar nėra alyvos nuotekis, tarp iš alkūninio veleno rebokšlio dažnai pasitaikanti bėda, kad būna nuotėkis alyvos tarp greičių dėžės ir variklio sujungimo. Galbūt reikėtų atkreipti dėmesį į galinius stabdžius, kadangi šie automobiliai turi elektrinį rankinį. Kažkoks padarytas netinkamas sprendimas, kad dažnai pasitaiko nutrūksta laidai. Tada perspėjimas iššoksta ant prietaisų skydelio, kad stabdžių sistema nėra tvarkinga, reikėtų atkreipti dėmesį į tai ir pasižiūrėti, kad laidai būtų tvarkingi, nebūtų kažkokie oksidavęsi ar nebūtų nulenkti, nulaužti. Tai čia yra iš stabdžių didžiausia problema šiem automobiliam. Jeigu norite pamatyti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į Auto Plius LT YouTube kanalą ir prenumeruokite.